Sveiki visi žiūrintys laidelę Žvejo kelias su Ričardu. Šiandieną randamės šalia Vilkaviškio, po ežerių ežere. Ganėtinai nežinomas man telkinys, realiai aš antrą kartą gyvenime, vieną kartą buvęs gal prieš 3 metus. Pasėdėjau, pagavau nieko. Du šį kartą ačiū Sauliui, vietinis bičas, parodė šiokią tokią vietelę. Turiu keletą valandėlių laisvų. Apie pietus pasėdėsim, pabandysim pagaudyti, pasižiūrėsim, kas čia gero, kas čia gyvena. Šiaip super stebuklų tikrai nesitikime. Sako, karšioko eina pagauti kažkokiu tai. Kojytė, dar kažkas. Nu, kaip bebūtų, rudenėlis. Svarbu prastumti laiką. Kaip sakant, jeigu pagausim žuvytės, tai ilgi smagu bus. Tai kągi. Maišom jaukus, šiaip tai jeigu iš tikrųjų, tai jie paruošti jau yra. Naudosiu stilo produkciją. Kojinis pašaras, šokolado kvapu. Užpiltas mano mylimų saldiklių. Šiuo atveju vanilos kvapas, labai labai saldus aromiksas. Ir dar vienas jaukas, sumaišiau šį kartą du. Čia yra Turbo Loco serijos stilo produktas, įvairiai žuviai skirtas, all around, nu žodžiu visai. Šiaip iš tikrųjų, gal vėliau apie tą dalyką pakalbėsime, o dabar ką, dedam daiktus. Metam diperiuką, pasižiūrim, kas gero, eisim žvejoti. O, truputėlį didesnis. Nežinau, ar iškelsiu. Nepasiruošiau dar. Buvo bandymas, užmetimas vienas. O, toks. 300 gerų gramų turbūt karšys. Graibštas neparuoštas, bandom taip. Hupla. Labai nedrąsiai kėliau, nes pavadėlis 001. A, toks karščiokas. Nu ką, smagu, jeigu tokie kipštai čia pasaka. Saulius mane apgavo, sakė smulki žuvis. Aš sakyčiau, čia ganėtinai graži žuvis. Kaip šių metų laiku, vidury dienos atvažiavusi, nežinoma telkinį pasaka. Įt kablelis taip patit. Kaip jau minėjau, pavadėlis 001, kabliukas 16 numerio, činta, kabinu 3 pinkutės, kaip matote, tikrai. Egzempliorius labai simpatiškas. Toks variantas. Trys pinkutės. Kaip matot, kablelio praktiškai nesimato. Žuvis nesibaido. Pavadėlio ilgis 50 cm. Uždėjęs feeder gumą. Gal kokia 15-17 cm, nemiravau. Šok lyderis pinto valo, taip kad feeder gumas būtinas, reikalingas. Prasimečiau diperį. Realiai atstumas buvo truputėlį virš 50 metrų, ką sugebėjau užmesti. Gylį rodė 8,7, jeigu neklystim metro. Ir taip pat truputėlį, pabiški kyla, paskui yra tokia staigus perkritimas, pakilimas. Žolės kažkokia juosta, dar ten kažkas, tai žodžiu, nespėjau temti jau vėl kibimėlis. Ganėtinai stambės šeryklas
šiliklomis padaviau gal 6-7 šiliklėlės į tašką, pakarpiau slieko, įdėjau truputėlį odo truklio lervų, musės lervų, mažyčių pinkutėm vadinamą. Ir realiai nuo pačio pirmo metimo pradėjom važiuoti. Kojytė, karšiukas. Kas čia vėl? Nepakirto. Veiksmai yra. Va, brovkytė mano, meloji. Pradžioj gaudau su tokiom pačiom šiliklom, su kuriom šėriausi kurį laiką, paskui susimažinsim, kad aš kelio neperšilti, kaip bebūtų ruduo. Nėr čia ko jai duoti jėsti, tegul kabliuką valgo su mazaliuku. O va, ir tokios išmeros papuola. Kojytė. Lakiukas, kas čia nekoja. Na, draugai, ką galiu pasakyt. Pradžia tikrai tokia labai įspūdinga. Pažiūrėjus, kas darosi aplinkų, kaip mato toras toks. Kaip visada, sinoptikai mūsų apgavo. Žadėjo gerą orą, nieko panašaus. Bet, kaip sakant, gerą orą nepasirinksi. Būna bloga tik apranga prie prasto oro, tai mes galim prisitaikyti. Sėdim žvejojam, kaip sakant, kaifuojam. Pradžia tikrai įspūdinga, nesitikėjau taip. Pirmai minėjau, kad biškį paburbuliuosi apie pašarus. Esu tokį pastebėjimą padaręs, kad daugelis mūsų žvejų renkasi pašarikus, sakykime, nu tiesiog tenka lankytis parduotuvėse, matau, kai ateina žmonės ir dažniausiai čiumpa pašarą tokį, kaip pasakyti, fiksuotą. Jeigu planuoja karšį važiuoti žvejo, tai ima karšinį, jeigu koja, tai būtinai turi būti užrašyta koja. Kabra, tikrai nėra būtina, tai iš tikrųjų pašaras yra pašaras ir jisai, sakyčiau, galite bet kokį imti ir gaudyti praktiškai bet kokią žuvį. Realiai galite patys pašarą pasidaryti pagal savo nuožiūras, imkite ten kažkokį tai universalų, sakykime. Galima tiesiog ant pačio paprasčiausiai pašarą žvejoti, netgi vandenuką įpylėte ir viskas gaudate. Galima įdėti kažkokių tai priedų, kvapų, aromiksų, druskytės įpilti, cukriuką įdėti. Nu, žodžiu, čia jau fantazijai ribų nėra. Kartais žuvis nori tikrai saldaus, kartais nori sūraus pašaro. Ta galima padaryti su normaliais virtuviniais priedais, nebūtina ten pirkti viską. Bet galima naudoti ir pirktinės, ten jie dar papildomų kvapų turi kažkokių tai. Žodžiu, tikrai galima imti kojinį pašarą ir su kojiniu pašaru gaudyti karšius. Pirmiausia, reikia žuvį surasti, žinoti, kur jinai yra, kokia žuvis yra. Ir tikrai patikėkit manim, kad nebūtina taikyti, sakykime, į lyną ir būtent lyno pašarą. Kad būtų ant dėžutės, ant pakuotės, kad būtų užrašyta lynas. Tikrai nebūtina, galima imti tiek karšinį, tiek kojinį, tiek universalų. Kiti būna tokia parašyta, sakykime, vėlgi ten ima užrašyta šokolado kvapas. Kolega nulaužė galiuką. Būna čia. Nieko tokio. Tai va, žodžiu, neusiciklinkite ant pašarų pakuočių. Geriau eksperimentuokite, kurkite, turėkite priedų kažkokių, tai galima netgi elementarius, kam tuos, sakau, virtuvinius priedus naudoti. Tiek ir kalendros kvapą galima naudoti virtuvinį, netgi kavos galima įdėti, irgi padeda.
šokolado kvapą norit padaryti, pasitarkokite juodo šokolado pavyzdžiui. Labai gerai ir skonį dadeda, ir kvapą dadeda. Žodžiu, tai tiek apie pašariukus. Bandykite, eksperimentuokite, gaudykite, nu. Nu geras, vėl pamiršau bandau iškelti. Jau dabar tikrai susirinkinėti sieto. Matau, kad čia tokių gražesnių jaunolių papola. O gal ir stambesnį ateis, negali žinot. Kada užsišėrinėjau, padaviau karpytų sliekų. Toks jausmas, kad karšiokai priejo ant sliekelio. Vat praėjo kažkiek laiko, nepadavinėjo sliekelio ir prapolė karšį, atsirado smulkmė. Bandysim tą reikalą vėl išspręsti, tuo pačiu būdu. Pakarpysiu sliekelio. Tikiuosi, kad karšis sugrįš. Tai. Tokį žiupsnelis lieko. Ir prie viso to dar įdedu žiupsnelį odo trūklio lervų. Jie ten irgi susikarpa labai šauniai. Duos labai gerą maistinį signalą. Tikėkime, pagražinsim tos jaunolius. Tak. Košytė iš ariklėlę po truputėlį padavinėsime. Šiaip įdomiai. Padodis lieka, atsistoja karšiukas. Bet slieko neima. Labai šauniai pinkutės valgo. Įdomi ta žuvytė. Svarbu, kad valgo. Ir tai gerai. Dangus užniauktas, užtrauktas. Kažkaip nelabai nusišviečia, kad čia saulė bus, nors šitie parazitai mums ir žadėjo. Hoplia, nedidelė žuvelė kažkokia prie pat nutruko, nuėjo. Laukiam vietom, gaudom vėl. Kelias pinkutės dar įmetu į šėryklą. Kaip matot, taip. Visko prisotinta, masaliukas mažiukas, gražus. Kadangi gylis nemažas, tai visada užmetę skandinų valą, nuleidžiu viršūnėlę į vandenį, palaukiu, kol nusileis, ir tada pasikeliu, pasidedu ant stovelę. Na va, kolegas. Šios dienos didžiausias karšiokas. Mėsytės ir atėjo. Sugrįžo.
Paežerių ežeras. Gyvas. Turi žuvytės. Veiksmo tikrai sočiai, kaip rudenį, ypač tokiu oru prastu, tai aš net nustebęs. Ką mes čia sėdim, gal apie gerų porą valandų. Aina kažką pagaut, smagumėlis. Jo labiau, kad ežeras ant pat Vilkaviškio, tikriau sakant, pakrašty Vilkaviškio vietiniam, tai čia įsivaizduoju. Su dviratuku atminė ir žvejoju. Kągi, draugai, smagi popietė. Sėdim, karšiokus traukėjom, kojytės, tai ta, tai ta. Žodžiu, tikrai verta pasėdėti prie tokio ežerėlio. Dar tokį gražų rudenėlį, kolorai leidžia, fileriukas, vienu žodžiu, dirbantis. Sėdėm toliau, gal dar ką nors pagausim, įspūdingesnė. Svarbu, kad jie grįžo, pradžioj buvo karšiokai, pato dingo, pato vėl grįžo. Nu, žodžiu, sėdim kaifuojam, žvejojam. Einam pavaišinsim svečią mūsų. Reikia dalintis gėrybėmis. Kągi, kolegos, vakarėje popietė prabėgo ganėtinai greitai, ganėtinai efektyviai. Paežerių ežeras davė mums savo lobių, vaisių kažkokių, tai žodžiu, super stambios žuvies tikrai neradome, bet karšiokus pavyko prisikviesti, pasižvejojom vienu žodžiu, pakaifavom, tikrai smagu, malonu. Atstumas darbinis buvo 48 metrai, gylis tenais ganėtinai nemažas, dėl to jie turbūt tenai laikėsi. Labiausiai nustebino tai, kad tokiam gylyje, tokiam atstume labai buvo smulkio žuvies vienu momentu daug. Labai mažytė smulki žuvytė, tas turbūt nustebino. Bet kaip sakant, klasika, mėsytės padavimas į tašką, atnešė savo vaisius.
Tiesą sakant, buvo labai stipriai nusiploninęs dienos metu. 0-1 pavadėlis, 16 numerio kabliukas. A, prieš vakarą jie čia pradėjo intensyviai kipti, taip kad jokių problemų buvo. 16 numerio pavadys, 0,16 pavadėlis, 12 numerio kabliukas, karpinis, tai jisai ganėtinai didelis. Žodžiu, ima tik tai taip. Smagu, malonu. Ką, pasižiūrim, ką pagavom ir paleisim viską, aišku. Atgal, gal paauks, gal kitais metais atvažiuosim, pažvejosime. Stambesnių truputėlį, galbūt, tikėkimės. Žiūrim, ką pagavom. Nu, ne super stebuklai, bet žuvies yra, tikrai yra. Kągi, kolegos, neišvyno jum ne odegos. Susimatysim lygiai po 2 savaičių.